Labas rytas, labas diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykį. Šiandien ketvirtadienis. Atrodo, kad šiauri šilta laukia, giedra gražu, tai yra nuostabu. Šypsime kiek tik įmanoma. Negalvojame apie jokius blogus dalykus, pamirštame viską, kas yra negerai savame gyvenime, bent jau šiom 10 minučių. Šitą nusičiau gal 5 rintuvus, šį kartą visus girdėjau ir taip gražiai išjungiau 4. Penktam atsikėliu, todėl tai yra visai neblogai. Dabar va pavalgysiu, nuvarysiu į matematikos paskaitą. Tada į anglų paskaitą ir visi, ir grįšiu namo, nes šiandien yra antra, trečia paskaita. Iškart be jokių pertraukų, tai yra labai gerai, nes iškart abilės būsime ir grįšime namo. Varome į matematikos paskaitą ir kaip ir sakiau, turime nuostabią dieną. Praėjo paskaitas, dabar ramiai, tu galėsime toliau tęsti savo dieną. Taip grįžtų, sakau, blem, reikia gal pavalgyti, toks jis sakau, aiva, pirmą pasportuoji, nusiprausi, tada tik gali valgyti, tai fuck. Reikia į pirmą pasportuoti, nes jei aš dabar pavalgysiu, tada jūsų sportuoti, tai bus tikrai ne kažką, todėl dabar... Galbūt jums ir atsibosta šitie dalykai visi, bet tokius dalykus rodome, atsiranda kas irgi pasportuoja dėl būtent tokio dalyko, todėl tai yra labai nuostabu ir būtent dėl to jūs rodome šat ir būtent dėl to rodome tokius dalykus. Dar kartą pasakysiu, jei norite tokių workoutų, yra du puslapiai, iš kurių jamujas, Brandon Myers ir Anabolic Alien. Kurie tikrai maldės, ta prasme, tikrai gerus workoutus sudeda, viskas būna idealu, todėl tikrai siūlyčiau žiūrėti jų workoutus sportuoti, nes tikrai aфиgenai. Nusiprausim, prausios. Tokį karštą vandenį pradėjo pilt. Tikriausiai kažkokio vandenį nuleid, ar kažkas, nežinau, bet tokį karštą dėjo, tai va, raudona. Taip raudona, bet taip degė, eikt savo. Bet taip, čiūs, taigi patraukiu, bet eikt savo. Eik. Tarkime, pavalgėme, diena kaip žinai, kaip bėgai pavaigai. Jei nefilmuočiau epizodo, tai aš nieko gyvenime labai neveikčiau. Ką pasidariau tokį svarbesnių dalykų, kad žiūrėti savo biškėti ir linktų svajonių, tai nusinčiau tokią kaip ir vadinamą paraišką, kad į castingą, tas castingas yra tas, kad galėtum ten filmuotis filmuose, reklamuose ir kažkur tokio. Į tai, pavyzdžiui, pastebi tas castingas. Ir jam tu patinki, jis tai pasiema ir tada tu tenai filmuojasi, viską darai, bet aišku, reikia pirmą praeiti pro tos visus kitus dalykus, tai yra pro peržiūros ir pro daug daugiau. Tai va. Todėl išsiunčiau visą tai, jei pakvies mane. Tada visą mane, kaip sakant, nufilmuos, ištikrins, išžiūrės viską, kaip atrodo nuo A iki Z. Ir po to, jei aš papulsiu tą castingą, bet kada, kai bus kažkoks projektas, kažkas norės žmonių, aktorių ir kažkas tokio, toj firmai bus, o patvaro, pamato, opi pasiema, tinko aš, viskas mane ir pasiema, todėl šitą dalyką pasidariau ir manau, tai yra labai geras sprendimas. Kas nėra labai gerai, kad turime labai daug namų darbų, kas reikia šiandien pasidaryti, nes tiesiog, kad būtų paskui ateityje lengviau. Tai va, reikės pasidaryti du lapus anglų, tada reikės pasieškoti Apple scriptą kaip rašyti, su Windows kompiuteriu, beveik neįmanoma. Todėl reikės pasigūglinti, pasijutubinti, pasižiūrėti, kaip jį geriau pasirašyti, nes man laboratorijos darbas, kurį reikia atsikratyti ir visiems reikia parašyti Apple scriptą ir nei vienas iš mūsų beveik neturi Apple kompiuterių, todėl sako rašykite tekstą, kas neaišti paleisti programą ir pažiūrėsit, ar veikia ar neveikia. Tai ja, fun. Tada programavimą darbiškai pasispręsti, pasižiūrėti kaip kas ir tikriausiai jai dar liks laiko matematika. Tai va, šiandien tokia diena biškai daugiau prie namų darbų, bet turiu aš epizodą temą.
Tokia kaip ir epizodo tema, kaip supratėte, bus komentarai ir panašiai. Tikrai senai tu skaitėme jūsų komentarus, jums dėkojame ir tiesiog viską aiškinomės kartu, todėl šiandien įvyko toks labai įdomus įvykis ir buvo pakomentas labai toksai komentaras, kuris sukėlė labai daug audrų ar kažkas tokio, todėl man labai, manau, tiktų tokia būtent tema. Filmuoju su priekinė kamera, todėl jei kartais nežiūrėsiu tiksliai į kamerą, o be šių akis bus pakrypusi į šoną, atsiprašau. Taigi iškart pirmas komentaras, kurį matome, yra iš Mr. Giedris. Toks komentaras tikrai įdomus, toks labai daug sukant su dviejonių visko. Aš aišku atsakiau, kai matote ekrane, ką aš būtent atsakiau. Kartais žmonės sekavo ir aš suprantu tokius dalykus ir aš tikrai pats prie tokių dalykų, bet kai kiti tiesiog to nesupranta, būna labai durna ir man tada tai tikrai irgi nepatinka. Neauginsi bardos, klausė. Nu, kiek panašu, tai ne. Nors, dar matysime. Pono Gedrius komentarus sus kitus likusius praleisime dėl to, kad tikrai jie yra tragiški. Va tokie man komentarai patinka tikrai. Cancer video ir ypač tu dešra. Nu, blem, va tokie komentarai yra žiauri gerai, kai žmonėms tikrai jie labai patinka. Tas dalykas, kai tiesiog kuri ir kažkam pakeli nuotaiką, tai čia yra, nežinau, tai vadinami svajonės įsipildymai vyksta, kai kažkono dieną pavertė žymiai tobulesnė. Nu, tiesiog tobula. Kiekam labai kačiukai patinka, kačiukai yra gerai. Kiek spėjai mano herkus. Šitas komentaras iš Wizard Bunny. Šitas žmogus iš tikrųjų jau tikrai senai yra mūsų kanalo narys vadinamas, kuris daug video yra peržiūrėjęs, todėl prie jo galima tikrai sustoti ir paskaityti jo komentarą normaliai, nes nu jis yra tikrai maldas žmogus. Nice video, sakėjai 10 minučių nepasiekė, dažnai reiškia diena neužskaityta. Taip, aš taip sakiau. Ir tai žinokite, nepasiekė 10 minučių būna visai neblogos dienos. Iš pradžių galvojau, kad blogai, bet dabar jau kažkaip keičiasi tas mąstymas. Nu. Labai dažnai jis pas mus keičiasi. PS, tu su Andrium Tražiūnu toje pačioje paskaitoje, ar kaip ten vadinasi, nu, mes studijuojam visiškai identišką dalyką, aš esu trečioje grupėje, jis yra ketvirtoje grupėje. Aš net nežinau, kaip jis iš dalies atrodo, todėl aš jo nematau šiaip į atvirai. Kiti sako, kad pats optimiškiausias youtuberis, tokį vardą gauti iš žmonių, tai yra didžiulė garbė. O dabar žmonės, kurie skiria daugiau laiko ir parašo biškį ilgesnius komentarus. Aivaras, stebiu tave jau nuo 600 prenumeratų. Iš tikrųjų, kuo naujesnis video, tuo jis tobulesnis. Ir tikrai žiūrėsiu tave dar ilgai, nes sutelki tiek daug pozityvumo visiems. Kartais gyvenimas tikrai yra gražas, ne? Kai žmonėms suteikia pozityvumo, kaip ir kalbėjom prieš tai, nu blem. Tikrai figenai, ta prasme, tikrai figenai. Žinokite, aš neliepiu jums rašyti komentarą, aš neliepiu jums niekada komentuoti, viskas yra normaliai, bet tiesiog įsivaizduokite. Nufilmuoju epizodą, į kurį įdedi daug darbo, kartais iš kur mažiau biškį darbo įdedi, bet tiesiog nu, vis tiek įdedi darbo ir kai būni tiesiog išsekęs kitą dieną. Po, sakykim, kažkokių tai darbų ar kažkas tokio ir labai nieko nesi nufilmavęs. Aš skaitau tokius komentarus ir iškart tiksai vėl motyvacijas pilna, vėl nori viską filmuoti ir vėl viskas būna labai gerai, todėl manyčiau, tai yra figenai. Sveikas, Aiva, tu esi maldė cituber, tikrai gerbiu tave, kad sportuoji, bet kodėl tu beveik visada darai presą, kodėl ne? Davis šitą komentarą, tai jo, todėl mes dabar pradėjome daryti pysą grinai. Ne, palmavim laikas sportuodavom ir darydavom tas kojas, bet mes daugiau bėgiodavom, negu darydavom tiesiog kojų pratimus. Pirma pakomentavo, labai pozityvus vaikinas, sėkmės kūryboje, barzdos nereikia. Čia irgi labai figenai. Kai merginos komentuoja, man žiauriai labai patinka, aišku, kai vaikinai irgi, bet jie yra bros, o merginos lieka merginami, žinote, aukščiau biški šiek tiek iš komplimentų pusės, ta prasme. O jai va, labai geras šitas epizodas, pilnas energijos, geras nuotaikas, žiauriai patiko, tiesiog geras būdas pradėti rytą, taip ir toliau. Va tokių dalykų aš noriu perti. Taip, kad jūs tiesiog atsikeliat ryte, todėl epizodai dabar atsiranda nebe pusę 8, bet 7 valandą, kad tik atsikeliat, pasižiūrėt mano epizodą ir varti į mokyklą. Aišku, kartais nepertikime tokio pozityvumo visko ir panašiai, bet kartais pavyksta. O Aurimas mūsų draugelis, o dar čia pasveikina, aš tau tikrai pakeliu nuotaiką ir apskritai visada pakeliu tokį draugą gerą turėti. O tai yra nuostabu. Aurimas yra maladės žmogus, blen, figenas. Ir dabar yra dvi merginos, kurios skiria labai daug laiko matosi rašyti šiem visiem tekstam ir aš tikrai vertinu tai, kas parašyta, bet čia biški jau per daug atskaityti epizodą, todėl sumetu šios du komentarus būtent čia ir pasakysiu tiek, aš tiesiog jūs myliu už tokį savo gerumą ir už skirtą laiką man, figenai, tikrai figenai, todėl aš darau tokį epizodą dėl to, kad šis epizodas skirtas jums ir jis yra apie jūs ir tiesiog žinosite, kad galite patekti. Jei yra pasidus būtent taip, pats skleidžiate pozityvumą ar tą šilmo komentarus ir visiems kitiems tiesiog būnate geri ir panašiai. Tiesiog kaip kitaip galima skleisti tą visą judėjimą, kad gyvenimas yra gražus. Jei ne kartu. Video gal ir nėra pats geriausias, kokias esu sukūręs, bet svarbu. Visą vėl neskaitysiu, matote patys, koks yra komentaras, bet blam. Afigenai, tikrai afigenai. Man tikrai nuostabu su tokiu žmonėm bendrauti. Todėl dažniausiai komentaruose mes ir atsakome į jūsų klausimus ar kažkas tokio. Tai yra komentaras apie eikit vartas. Geras video, bet kai sigandau, kai atidarė duris, tatuliku ir ten Sima sėdėjo. Nu ta prasme, fan. Tikrai man žiauri nuostabu, kai metai gal dar nepraėjo šitam vaizdo įrašui žmonės dar netgi įsigąsta ar kažkas tokio. Tikrai perfekto. Nu kaip manau,
ir viskas. Dar visokių daug komentarų yra trumpesni, netrumpesni, bet visiems dėkoju už šios komentarus. Tiesiog manau, kad esmę supratote. Gyvenimas yra gražus, ne? Lyg ir viskas. Šiandienas epizodas baigtas, padarėme tokį kaip ir epizodo temą, tikiuosi jums patiko, jei norite daugiau tokių. Tai va, lyg ir viskas, tikiuosi suprantate, kad studijas yra studijas ir mes nenorime susigriauti visų savo planų gyvenime dėl įvairių durnų priežasčių, todėl sustabdome viską čia, sudėtiname epizodą ir varome mokytis. Ačiū jums už supratingumą ir sutiksime draugai rytoj. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Tikrai, viskas yra kai jie. Woof. Iki.